Stambus daiktai lyg šapeliai galingos stichijos rankose. Lenkijos Klotsko apygardoje potvinis su savimi nešasi net kioską ir jau nusinešė mažiausiai vieną gyvybę. Turime pirmą patvirtintą skenduolį čia, Klotsko apygardoje. Klotsko upėje vandens lygis pasiekė 665 cm, tai beveik 3 kartus daugiau nei pavojaus riba. Potvinis jau sugriovė ir Glucholazo tiltą, kurį pavojingai plauti pradėjo vakar. Vanduo jau veržėsi į miestą. Upių vandens lygis Lenkijoje jau viršė rekordus pasiektus per 97-ųjų potvinį, pražudžiusi 500 lenkų. Klotsko apygardoje evakavome 1600 žmonių. Lenkų premjeras prognozuoja ir daugiau gyvenviečių evakuacijų, nes lietus nesiliauja. O šie sunkiai suvokiami vaizdai mus pasiekė iš Čekijos. Miestai stekėję upeliai virto pavojingai kunkuliuojančiomis upėmis. Nežinau, kas bus toliau, nes mano namas po vandeniu. Čekai jau praneša apie mažiausiai 4 dingusius žmones, o galingas srovės maitinantis lietus nesiliauja. Per šią parą kai kur šalyje gali iškristi kone trečdalis metinės kritulių normos. Čia plaukia šaldytuvai, vaikų batai. Internetas neveikia, telefonai neveikia. Pareigūnai sako, kad tokia galinga stichija pasitaiko kartą per pusę amžiaus. O štai taip smarkiai potvinis nusiaubė Rumunijos Lobozijos Konakį Galacijo apygardoje. Rumunijos tarnybos vakar pranešė apie pirmas 4 potvinio aukas. Ant manęs užvirto šaldytuvas ir negalėjau atsikelti. Visą naktį šaukiau, kol kažkokie žmonės atėjo ir mane išgelbėjo. Dar mažiausiai 2 rumunai laikomi dingusiais, gelbėtojai nespėja visiems padėti. Mūsų gyvuliai gaišta. Kur gelbėtojai? Skambinome 112, bet niekas neatvyko. Potviniai Rumunijoje nusiaubė 8 apygardas, nukentėjo bent 5000 namų. Lovos pilnos purvo, pagalvės pilnos, neturiu kur miegoti. Gaišta ir bejėgi žmonių augintiniai ir gyvuliai. Pražudė šunį, kiaules ir visas vištas, neliko grūdų, neliko nieko. Rumunija, Čekija ir Lenkija siaubintys potviniai jau pasiekė ir Vokietiją. Taip dabar atrodo Izaro upė Münchene, Vokietijos Bavarijos žemėje. O taip upės patvino Austrijos Vienoje. Regione paskelbtas katastrofinis pavojaus lygis. Čia potvinis taip pat pareikalavo mažiausiai 1 aukos. Žuvo žmonės, vadavęs gelbėtojas. Vidurio ir rytų Europoje siaučia audra Boris, o Ukrainos Odesoje taip pat neįprastai gausaus lietaus sukeltas potvinis. Gamtos stichija dar labiau apsunkina ir taip nelengva ukrainiečių gyvenimą. Vakar vakare rusofašistai Odesos priemiestį apšaudė kasetiniais užtaisais.